Kaip gyvenat? Tikiu, kad puikiai, jeigu esat kasdien fiziškai aktyvus. O šiandien kartu su manimi, trenerė Rima, dailinsim kojas. Tupiam atgal, keliam vieną koją į išorę. Tupiam atgal, keliam kitą koją. Pritupiu. Ištiesiu. Pritupiu. Ištiesiu. Tvirtas centras, tvirtas juosmuo. Kulnis remiasi į grindis. Sėdmuo atgal. Hop. Iškvėpdami kelias, įkvėpdami tupiam. Pritūpęs, to pasiliekam. Pasiilsim. Prisėdam ant kėdės. Patogiai sėdit? Patogiai. Trupačiuką darbo. Po vieną koją vedam atgal į įtupstą. Pristatom, pritupiam. Kita koja. Pritupiu. Hop. Pritupiu. Išsilaikau vertikaliai. Galinė koja atgal, status kampas. Pritupiu. Ir pritupiu. Pristačius koją, dar kartelį pailsiu. Patogu. Persėdam ant aukštesnės baro kėdės. Po vieną koją kišam, parodo. Pristatom. Pirštais paliečiam šonį ir prie kitos. Pristatom. Dega. Man dega. Keli karteliai. Pristatę koją. Pakeičiam kitą pusę. Nepuot nepamirštam. Tvirtas centras. Puikiai. Atlikę. Po 10, 15, 20 pakartojimų. Kiekvienas savo pajėgumu. 2-3 kartus per savaitę. Turėsit puikias dailias kojas. Gražios dienos, daug daug energijos, šypsenos, iki malonaus. Impuls, sveikas įprotis.